Labas rytas, bičiuliai. 9 diena. Rytas, mūsų kavytė. Su kalačiukai sėdėm balkone. Šiandien šilta, nešalta, sąlyginai. Šiandienos planelis. Pažiūrėti Četūras miestelį, aplankyti moterų vienuolyną, pasikelt nemokamų keltuviukų. Medeliai žydė, graži spalva. Važiuoja mūsų keltuvas. Nu ką, važiuojame į viršų. Oho, kaip čia linguojas. Vakar ten viršui buvom. Nu, namukai tokie daugiabučiai baisus, irgi senoviniai atrodo. Iš viršaus leidžiasi kitas. Tai seno stulpo nenugriovė. Normaliai siubuojam. Ten va, antra trasa, o trečia buvo į tą pusę. Kaip už 15 centų, nebloga atrakcija. Visas miestas kai ant delno. Nu, baisiai nurūdiję tie daugiabučiai. Kaunietiško stiliaus. Ne. Rūdis mums patinka. O, kapinės vidur miesto šalia daugiabučių. Kai įdomiai. Daugiabučio kieme. Kapinės. Normaliai mūsų supo, nežinau kaip čia matosi, nesimata. Pažiūrėkit, gal iš šono matysis kaip čia. Nu, bet daugiabutis, tai kamo. Nu, bet 2 aukštai viršum, ką čia negyvename visiškai. Bet kitas žmogus tvarkos kažką. Siaubas, vis tiek. Nu, artėjom prie pabaigos jau čia. Tai dar žemyn eisim. Čia juos nugriovė, kad būtų daugiau tarpo. Nu, realiai kaminai griuvo šitai. Nukrapštė jiems. Ir žemyn, va, virš namų stogo. Taip staigiai mes bam varysim. Nu. Čia mūsų judesys. Nu, važiuojam atgal. Va tokios ale mūsų senukai. Cementėlis sudėtas, viskas gražiai keliau. Sakie, kiek visko. Sakių pridėta. Tokie maži kioskiukai. Pas mus smulkusis verslas išstumtas didžiųjų magnatų. Nu ką, čia kažkas panašaus, ko mums gali prireikti. Bandom vietinę šaurmą. Skonis neblogas, žolelės kažkokios neaiškia. Kokia vieta, tai čia nelabai aišku, bet priešais turistų informacijos centrą. Nėra Google'ai pažymėta kavinukė, nėra net kaip sukurti ir palikti atsiliepimą. Ar net? Tai su jalapeniukais aštri šavarma, labai gera. Mes ėmėm vidutinę 12 larių kainuoja. Gariūnai. Kas ten viršui? O, kokie visiškai bazelė. O, tavo suknelės? Ai, ne, čia tiesiog tulis.
Suvyko. Gali iškart pataisyti. Tai nueik į Urmo bazę, tokius pat vaizdus pamatysi vis dar. Tu juokai? Tai jeigu tu taip galvoji, tai tokių... O jūs čia... Taigi čia peina. Tik aš per aukštas, matai. Man pasilenkt reikia visą. Počinkį iš galo, kas tau neleidžia. Žegučiai. Kažkokio vertikalai. Man čia. Ko nėra? Nu tai jeigu reikia čia visą ratą apeit. Ką tu savo galvoji? Kiek batų? Ar nesijauti kvailokai, kaip po referikų? Bet tau tai va pats tas. Visiems 1,60 m reikia. Čia visi vyrai turi lenktis. Nu, padėlkas eina dar pilnai. Padėlkas pilnai eina į trasą. O, čia buvo problema. Čia plačiai išeina. Senoviniu būdu dar, ne senoviniu, bet kava mala. Tualetinis popierius iš sovietmečio. O, atinių galima, tai po 15 pinigų. 3, kiek čia gaunas, 5 euriukai, ne? Su poliarizacija, nežinia. Raibanas, kelia. Eitum kirptis į tokią nors iš tokių šukuosenų. Sivyklą populiarų. O, tortinė. Einam pažiūrėti, gal kažką skanaus. Keksiukai. Nu, mes jau visai netoli. Dar vienos atrakcijos. O, supas. Kaip maži. O, aš netilpu. Na, kaip tau sekėsi? Mes važiuojam? Ne. Daugiau nieks nelauks. Kaip tai važiuojam? Nu, tai važiuojam. Kokie keisti, kaip laive šitie. Sudaryt šitai kaip laive tikrai? Savo. Tai iškyšia. Šitą atrakciją iš vis savidyk. Jau tai vietiniai žinojo, kad čia visi nevietiniai žino, važinėtis. Taršos, sėjas, peliušiai. Mūsų apžvalginė visai čia pat. Taip tik atras. Subuojam. Subuojam, man. Čia va, gražiai atrodo. Stiklas tik paaiškiai toks. Kur gražiai atrodo? Nu jau kas mėnesis buvo. Leidžiasi mėlynas. Oho, kaip stačiai. O čia? Nustat skambus. Nu visiškai. Geruliškai atrodo. O, ir urvas dar matosi. Kur? Nu čia jau viskas. Na. Čia va dar yra mašonė. Jam gali atskilti tokį. Nu, gali uždarinėti langelį. Teikti savo žmogus turi ateiti, atidaryti. Nu, čia tokia sauga. Nu, bet žinai, Hello.
vėjuot. Aišku, šitas traktorius visiškai šalia. Kad galim prisėsti. Kavelės. Mūrinių. Sigert. Baseinėlis. Viešbutans. Viskas matosi vietą. O, viešbutans šits. Va ten tokie, ko gero, kėlėsi su kitu tuo vežimėliai. Šitai gali... Eit, tas žaptas aš įlindau ten, aš net ne... Tai kiek jis yra to aukščio? Nu, man buvo iki čia. Nu kaip, aš jį 1,80 m. pasiekčiau tą viršų, bet aš telpu į jį laisvai. Rimtesnių buvo. Uralo mašinų gamykla. EKG 5A. Čia žiūrėk, tie grąžtai naudojami nebūtinai pagal paskirtį. Tiesiog va, prisivirinį dėžį. Čia yra instrukcijos ant lango. Vienas signalas, aš neaišku, SD2, leidžiamas privažiavimas krovimui. 3 signalai pradedamas krovimas. Ir 4 trumpi yra, kad baigtas krovimas. Variklinė. Tai geras. Avarinis mygtukas. Didžia. Nu, kuo sostas. 2 pedalai. Jungikliai. Trūksta elektros, vyrai. Duokite elektros, dirbsim. Tai pakėlimo gale. Napors, pavarots, pasisukimas. 12 voltų apšvietimas tikriausiai. Vikšrų stabdis. Jungimas. Įžeminimas kompresoriui. Kabinos apšvietimą. Ir šitą veikia. Kaip lengvai viskas vaikšto. Pip. Instrukciją galim paskaityti. Viskas gruziniškai. Paskutinis įrašas 17 metais. Kažkas dar pasižymėjo. Ai, naudojama galia 250 kW. Čia transformatoriai kažkokie atviri laidai visą. Kiek čia triukšmo turėjo skleistis jaučia. Elektros spinta. Nu, nice. Tiesiog buvo atviri varikliai. Vijas. Drabužiai persirengimai. Galim specovkę užsidėti ir eiti dirbti. Nu ir ką jūs? Transporto priemonės apžiūra vyksta. Žiūrėkit, čia netgi ledinė lemputė įdėta. Tai prasilenksi. Daug žmonių. Jo, netilp. Aš tik panėliam. Labai greit nusidėvė tie paveikslai. Ir jie nėra tikrai seni čia. Čia tikrai nėra seni, čia buvo metų senumo gal. Neužsilaikiusi 21 Volga.
Dar gal kaip turistinis objektėlis važiuoja. Su Bridgestone padango. Wow. Nice. Čia kažkoks tai menas. Nes čia matai, dar ir pastatėlius naujus stato, čia naujus yra, čia veiks. Tiesiog į statybų aikštelę ir nieko. Kitokie reikalavimai. Niekas nieko nesako. Gatvės sutvirtinimus. Vienuolyną. O tokie laiptukai iš degalinės. Teks sulipti apie 70 vertikalių. Jokio šorto. Toks urvas, bet patekimas ko gero pro ten. Atsargiai slidūs akmenys gali būti. Bet kam tą šiukšlę? Ir šitai skarelių pilna. Maldos vieta. Labai tamsu, aišku. Nesimato. Čia kaip karūna toks šviestuvas. Kokios durys. Čia to nėra kvapo tokio stabaus. Čia visur yra piešiniai senoviniai ant lobų sienų. Bet rimtai lyja. Čia toliau niekur neleidžia eiti. Do not enter. Šitą Google Translate'as tikrai nesupranta. Nu, kas pat vis tiek. Aš matau, kad parašyta. Ten tas mandalas dar nufotkė. Tas 3 mandalas.
Ten varpiniai, kur neleidžiai. O taip ir vienuolės atrodo. Mes net, kai normaliai privažiuot prie pat Katskį vienuolyno, tai einam kažkokiais tai šunkeliais pažiūrėti. Tikėkimės bus verta. Kelias tai pažymėtas. Penkias minutės, 80 metrų. Per džiunglės. Nesiartinkit arčiau monesterį. Nu štai ir mes prie Katskio vienuolyno ant uolos. Čia paveikslai geriau išsilaikė. Spina vis dar tebekabo. Į viršų nėra šansų užlipti. Netgi čia žvakučių pridėliota. Žvakučių deginimo vietom. Altarėlis.
Nu tai šiandien tęsim toliau. Kiek čia kainavo? Laris 20. Į vieną iš miestelių, bet atvažiavom į kasyklos vidurį. Tai vat labai gerai geologija matosi visa. Gramdo sieną, kasa. O ten va karvutės dar vaikšto viršui. Nebijo nukrist. Čia kasa lauko, ten jau pila naują sąvartyną. Čia turas. Po kasyklą pasivažinėti savas ramiai. Čia tai rimtas kasyklėlis. Tu matei, kur tas traktoriukas? Net neaišku, kaip ten fūros išvažiuoja. O čia tai upelis iš sąvartyno bėga viskas. Net teoriškai sąvartyną gali įvažiuoti ir ten, aišku, prižiūrintis jau pradėtų bambėti, ko gero. Bet va, žiūrėkit, va, čia sąvartynas, šitą važiuojam prašau. Uboluoja maišelis. Tiesiog kažkokios pašiūrės. Tai va, toks spotelis dar nepažymėtas. Gal mes pažymėsim. Čia, va, čia yra netgi kur sustot atsigert kavelės. Per pralaida per kelią. Pralaida iš tikrųjų. Nu, bet ne iš tikrųjų, ne pralaida, o krioklys, nes aukštai eina. Pralaida, kriokliui. O, paršiukas. Taip, aukštai. Nu, taip. Kilometrą aukštį paršiukas. Kuris. Labai gražus keliukas. Saherio Uzunta Šimeri. Labai mažai automobilių. Greičiausiai dėl to, kad dar ne sezons. Ir iš viršaus ten nelabai galima pravažiuoti. Aišku, vietom vyksta statybų, bet tai yra kelio remontų, bet palyginus nedaug ir savaitgalis tuščia. Ką čia parneši tokius? Tos eglės, kur pas mus būna sporiniai, nuočiai. Kokios eglės? Kokie monstriniai. Kažkokie neaiškus.
Įdomus Va, kelias. va, va. O, Tokio geltonumo. vien šalpusniai, ne pienės. Realiai ne vieno augalo nedėti. Vienoje pusėje šalpusniai, kitoje pusėje sniego lavinos. Žiema, pavasaris. Žiema. Šalpusniai, pusnys, šalpusniai, pusnys. Būtent. Pusvalandis kelio nuo Četūros į Kalniuką, jau vėl žiema. Ten 22, čia jau bėra koks 10. 50. 50 Fahrenheit. Čia sparčiai krenta. Nu, tai čia sniegas laikosi puikiai, tai Barakonį bažnyčią jau net nebestojam, nes čia Gruzijai ko gero 1000 identiškų galima rasti įvairiose vietose. Tik važiuoji, kas kaip miestelis, koks mažesnis, didesnis ir to analogiška bažnytėlė. Va, čia tikroji firmūniai vienas. Tik be fergelio daug geresnis. Ant to tilto gal galime važiuoti? Galime. Bet mes norim. Žibintėliai neblogi. Kažkaip labiau, nežinau, aš tą Landį, bet šiame stuko net nematėm regiono. Kai vandenėlio spalva. Papuolėm į vestuvės. Vau, kiek čia privažiavo žmonių. Neša tortus. Ja. Tai vat mes ten išlendam. Kad nelabai. Šalta jiems. Nu tai kitos mergaitės iš vis ten šitos... Gražios visos tokios įsidažiusios, susipošusios. Eina, žiūkai, neša tortą didelį. Nu čia rimts reikal, čia belė kiek mašinų. Pas juos dar populiaru, reiškia, važiuot Kiokis. kiokis. Ten koksai važiuojam pas Dievą. Tu negundik, Ne. tu negundik. Ten va ten tas galėtų būti iš užguliaus. Galėtų, ten jau galėtų. Ir čia visai gerai atrodo jis dar. Tai kačiapuris, premjevim, su 2 sūriais, chinkaliai su grybais ir su mėsa, atrodo vienodai. Paragausim, bus matyt. Bet šiaip šitas labai skanus. Chinkalio vidus. Belė kaip skanu. Mėsinio dėja neparodysiu, nes jau išgaravo. Belė kaip buvo geras. Tai netoli eit pavalgę. Tai viso kainavo 32 lari, tai yra 10 eurų. Fantastiškai daug. Labas rytas, bičiuliai, 10 diena. Važiuojam link Kutaisio. Jo, važiuojam, priduosim mašinėlę, važiuosim link oro uostą. Jeigu jau pažiūrėjot visas mūsų Gruzijos serijas, paspauskit like Gruzijai, graži ta šalis. Ir užsiprenumeruokit mus, jeigu patiko kitoms kelionėms. Oi, visai pamiršau, o kur dar? Parašykit komentarą.
Užduokit klausimą. Užduokit klausimą pašalį. Jeigu planuojat važiuoti savarankiškai kaip mes, nebijokit, parašykit, mes pabandysim atsakyti į visus klausimus, kuriuos galėsim atsakyti. Toks varestukas. Daug žmonių laukia. Bet čia nėra, čia tik tais, suvenyrai. Nueinam suvenyrų, pažiūrėsim. O ką, praėjom intensyviai. Blogiausias oro uostas. Nagų žirklutės su minimaliais, jokių žirklių negalima įsivaizduoti. Lietuviai atsiveža tikrai tokių daiktų. Tai čia tipo turi į bagažą dėti tokius daiktus. O oro uostas gražus, bet sugadino viską savo patikrą. Neblogas kampelis padarytas. Kodėl nerūkantiems nėra tokio? Bet šiaip gražu. Smardintis.